kick out the recon, kind of like I told you yesterday evening. Or the port for you guys would consist of either the 7.62 sniper, or if you have MG4, MG3 machine guns, and you can actually arrest those people or give them to the police to be arrested. Or by fire, which for you guys will consist of four people. All right, and everybody else. Okay, so he recons this. All right. And then everyone leaves, that Bravo team leader is still... Also important is you still want to make sure security. First, before anything, you still want to make sure this security is good. So that's one of the things the Bravo team leader needs to check too. On his way back. What do we have around here that's... And I'm like, all right, branch against the tree, I don't care. Like, it doesn't look out of place. But if... Here today is we're providing the VSAT Special Tasks Unit with small unit training. Throughout the week, they've been learning basically basic infantry skills that make them more interoperable with their Ministry of Defense partners should the need arise. A strong NATO alliance, particularly within Lithuania, helps deter malign aggression in this region. And if we can be a small part of that in training up one of the host nation partners, whether it's within the Ministry of Interior or Ministry of Defense, creates a stronger collective of countries across NATO. Šiandien mes treniruojamės mažų padalinių taktiką, dirbame su savo partneriais iš Amerikos specialiosiomis pajėgomis. Konkrečiai šiandien dirbame, treniruojamės pasavą. Mūsų padalinys buvo sukurtas prieš 10 mėnesių, tai pagrindinė mūsų misija yra atlikti specialiąsias užduotis, dirbant su kriminalinės žvalgybos padaliniais, iki teisminio tyrimo pareigūnais, sienos kontrolės pareigūnais. Tai yra pagrindinė mūsų užduotis, atlikti specialiąsias užduotis prie sienos, sulaikant žmonės, kurie nelegaliai mėgina pernešti nelegalias prekes, mėgina gabenti vogtas mašinas ir sulaikyti juos. Taip pat dar viena iš pagrindinių priežasčių tai, kad pakelti mūsų specialių pajėgų įgūdžius ir kompetencijas tokį lygį, kad mes būtume konkurencingi kartu su Lietuvos ir nacionaliniu lygiu tarp specpajėgų. Taip, mūsų partnerystė prasidėjo prieš 3 mėnesius. Mes esam labai iš tikrųjų patenkinti bendradarbiavimu su specialiosiams pajėgomis iš Amerikos. Pirmiausia tai, kad jie turi didelę patirtį dėl mokymo, naudoja įvairius mokymo metodus, kurie yra labai naudingi mums. Tai yra labai svarbu turėti gerus santykius ir užmėgsti santykius su kolegomis iš specialiųjų pajėgų ir perimti jų patirtį, kurią jie dalinasi dabar šiandien su mumis.